vakarykščio protesto turinys būtent buvo? Ir ko siekėte? Protestu, ko siekėme? Protestuoti rezultatą turbūt, galų gale, kad peržiūrėtų video įrašas, kuris buvo, kurio nepadarė per varžybas. Bet jis buvo atmestas, niekas ten nieko nežiūrėjo ir viskas. Nu, tom ir baigėsi. Turėjote realių vilčių? Ne, nu, man atrodo, kada čia tai buvo, kada nors iš viso. Bet FIBOj. Bet kaip turėjom atlikti tą, ką reikėjo atlikti ir viskas. Kada sulaukite atsakymo, koks jis buvo raštiškas? Taip, yra kažkur, ne? Parodys. Kokie buvo FIBO argumentai, kodėl tas atsakymas atmestas, gal jie kažką daugiau jums? Nieko, yra raštiškas atsiusta, kad atmestas ir viskas. Ta viską, ką mes surašėm tenai, kad tą datą, lygiai taip pat viskas pabaigoje, bet ne. O planuojate dar kalbėti su FIBO vadovais apie kokius dalykus? Tai aš manau, jie patys irgi mato, reiks irgi paskambinti. Rytoj ir poryt gal baigsi šitas mūsų jau čempionatas. Ir ne tai, kad pasiklaus, padėkot už viską nu, ir papasakot, kad čiagi gaila, kad sporte taip yra, kad kartais sportininkas negali nulemti rezultato. Įvyksta tokie dalykai, kur kažkada ir kalbėjom prieš čempionatą, kadangi tiek kaip jie būtų stipriausių teisėjų nebuvo, tai tikėjomės, kad bus, bet kad šitai pavyko, tai gaila. Okay. Ar jums žinomas naujo FIBA vadovo požiūris į tą Eurolygos žaidėjų trendą, teisėjų blokadą? Žinomas. Tai, kad buvo šitie teisėjai nušalinti visam čempionatui savotišką pergalę, jūs kaip galvojate? Jūsų turbūt daugiau, nes turėsiu parašyti punktų. Nuo to nei šilta, nei šalta. Nu, bent jau į tai reagavo, galbūt. Irgi, kaip sakysit, nu baudė. Tai reiškia, kaip ir pripažino, kad kažkur buvo klaidų. Ar jūsų akilistų klaidų daugiau buvo, ar tą, kuri pasdūmiškos metimus didžiausiai? Nu, klausyk. Mes iš šianai, pavyzdžiui, va ten, kur sėdėjom, tai mes taip ir ryškiai nematėm, kaip jis čia matėsi. O nekalbu jau paskui per televizorių, kaip matėsi, aiškiai. Tų klaidų tai visada būna. Bet yra, kaip sakyt, jeigu taip ir paėmų, sakysim, su australais. Iš Pietų Amerikos vilka trys teisėjai, viskas tvarkoja, bet vyksta, kaip sakyt, nu, rimtos varžybos, tu tau visada būna daug. Jeigu leidžia, tai leidžia, nu, tada leido. Ir, pavyzdžiui, su prancūzais vėl kitas, kaip ir atrodo, irgi tu iš Pietų Amerikos. Tai. Bet, žinant, tų varžybų svarbas, kai tau galėjo, kaip iški, įneš daugiau meilės į tą parinkimą. Čia tas pats, kaip buvo 95 metais Europos čempionatas ir mums vilpė NBA teisėjas Europos čempionatas. Nu, kur čia tos logikos? Suprantu pasaulis, ar čia yra šiam pasaulio, šitą pasaulio taurį NBA teisėjas. Yra? Europa yra. Šitą pasaulio taurį jų dėra, tai galima. Ar neskaitant teisėjavimo, dar matote problemų šitam pasaulio čempionate? Kokių čia problemų? Negalima dabar baigti treniruotis. Kaip vertinat rinktinės pasirodymą pasaulio čempionate? Nu, gerai, aš skaitau. Vyrai kovėsi, komandos nėra silpnos visos, kaip matote. Gaila, kad tai veikia.